Man labiausiai patinka iš tokių promo video daryti, filmuoti žmonės va tokius, va kai jie ten susitinka, tai bendrauja, štoli, nesikišu ir gaudo pas jos tas emocijas. Tai man tas, kai maža patalpa ir mes ten įsigrūdam ir jie jaučiasi nejaukiai ir jie susikausto, o kai dabar va jie toli, tai yra kaipas jūs filmuoti, nes jie jaučiasi laisvai ir nėra tokios, nieko suvaidinta. Tai tas mane pežiūrė. Labai džiaugiuos, kad šitas objektyvas turi per arti, ne? Ir labai džiaugiuos, kad šitas objektyvas turi stabilizavimą. Man nebūtina ta koja ir aš iš toli. O čia matosi, kaip žiūrėk, kaip aš iš toli paimu. Na, toj pradedu žiūrėk filmuoti. Matai, kai toliai jie yra, aš prizuminęs jos praktiškai su. Ir jis stabiliai stovi, nes viduje yra optinis stabilizavimas objektyvo, tai aš tuo labai, labai džiaugiuos, labai geras įrankis. Ir dabar klausimas jums, kas jums būtų įdomu sužinot apie video turinio kūrimą, aplamai apie mano veiklą, apie verslą, kiek aš jį suprantu, apie darbą, individualią veiklą, nu, čia ne tiesioginė prasme individualią veiklą. Neteisinė. Ta prasme, aš ne buhalteris, nežinau apie individualią veiklą. Bet žodžiu, supratote, ką aš noriu pasakyti apie individualią žmogaus užsiėmimą kokį nors. Tai va, kuris man individualus užsiėmimas yra filmavimas. Iš tikrųjų, kiekvieno filmavimo metu aš šiandien galvojau, ką dar galima patobulinti, ką dar galima nusipirkti, į ką galima investuoti. Ir man patinka šitas verslas, kad į čia yra daug ką galima investuoti. Ir tai konkrečiai atneša rezultatus. Tas man patinka. Tai viskas, pasimatysime sekančiuose video. Ate!